Ar jaučiatės pasirengusi artėjančiam vidutinio amžiaus etapui, ar menopauzė jums vis dar atrodo tolima ir gana abstrakti? Atvirai pasakius, ilgą laiką menopauzė man atrodė kaip kažkas labai tolimo, tarsi tema, kuri dar ne apie mane. Tačiau kuo daugiau apie tai sužinau, tuo aiškiau suprantu, kad pasiruošimas prasideda ne tada, kai jau susiduri su pokyčiais, o gerokai anksčiau. Šiandieną tai žiūriu ne su baime, o su smalsumu ir pagarba savo kūnui. Vidutinis amžius tai ne pabaiga, o naujas etapas, kuriame galiu geriau save pažinti, savo poreikius ir ribas pažinti. Pasirinkimas man reiškia žinias, atvirumą ir drąsą kalbėti. Su savim, su gydytojais, su kitomis moterimis. Nes kuo daugiau kalbame, tuo mažiau lieka nežinomybės ir nerimo. Taigi šiandien galiu pasakyti, galbūt nesu visiškai pasirengusi, bet esu kelyje. Ir tas kelias jau savaime suteikia daugiau pasitikėjimo ir ramybės.